Viskas ten gerai, ten kiti padėjo į kitą vietą ir aš paskui pagalvojau, ten dar patikrinti, nors ten nevaikštam dabar užkrauti ir radau. Bet tie kiti tai turbūt čia iš jūsų šeimos, ar ne, kažkas artimųjų? Ne, ne, čia pas mus yra remontas, tai žmonės, kurie remontą daro. Nu, jie ten savo įrankius buvo susidėję ir uždėję, vienu žodžiu, jiem trukdė tas dviratis ir jie tenai padėjo.